Na štai ten upelis Moterties apačioje ir Moterties tunelis. Mes ten ir einame. Čia yra Moterties tunelis. Jisai yra pastatytas 1897 metais, tiesiant geležinkelį nuo Varėnos iki Alytaus. Šioje pusėje yra 7 metrai aukščio tunelio iki tunelio viršaus aukštis, o kitoj pusėje 5 metrai. Yra 10 padaryta laiptelių, kad sumažintų vandens srovę. Jų dabar, aišku, čia nelabai matyti. Gal tik šiek tiek. Šiuo metu yra nemažai vandens. Per tunelį neįsim. Na štai upelis Moterties teka.